Sveiki! Prieš pandemiją tūkstančiai lietuvių automobiliais, autobusais vyko į Baltarusiją, kur Lydoje buvo atidarytas paminklas mūsų didžiajam kunigaikščiui Gediminui. Dabar, Liepos 13, Lenkijoje vyko Griunvaldo, tai yra Žalgirio mūšio rekonstrukcija, kurioje taip pat dalyvavo žemaičiai mūsų, bet dėja apie tai nebuvo plačiai Lietuvoje pakalbėta, nebuvo ta žinia ištrimituota ir turbūt nevažiavo jau autobusais ir automobiliais tūkstančiai lietuvių, kad pasižiūrėtų, tai o kas tenai vyko. Tenai važiavo mūsų žinomas garsus žemaitis, ūkininkas, žemaitukų augintojas, Žemaičių partijos Kelmės skyriaus pirmininkas Marijus Čekavičius, kuris užfilmavo tenai epizodus kai kuriuos ir sutiko pasidalinti su jumis, gerbiami žiūrovai, ir papasakoti, ką jis ten pamatė, kaip ten atsidūrė. Sveiki, gerbiamas Marijau. Gerdien visiems. Džiugu, kad apjau pagarsinot. Ir džiaugus, kad gyva Vyna Ruoza pamavizėjo, ką patrodo tas Griunvaldo mūšis spektaklis. Ir dėku bendramintėms iš Viduramžių klubo Lietuvos kariuomenė, du autobusą buvo iš Lietuvos kariuomenės, bet ne 200, ne 20. Nu ir Lietuvos šaulė buvo atskira atvažiavim, turėjo palapinį miestelį. O šiaip jau renginių ruošėmės ir skyrėm, praktiškai apie dvi dienas važiavom. Dvi dienas buvo tenas gyvenims, palapinėse. Vieną dieną buvo pratybas, repeticija vadinkiam, o antrą dieną jau 15 valandą prasidėjo didžioji mūšį inscenizacija. Ir aš mislyju, kad 50 žirgų buvo tame spektaklį ir iki 1000 pėstininkų. Ir dabar va, matom žemėlapį tuo laikmetį, kada Griunvaldas vyko, ir tame žemėlapį matom, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė už Lenkiją buvo, dronsi 5 ruozus didesnė negu pati Lenkija. Ir buvo rims išbandėms ir patieka tas vat, visas mūsų pasirengėms. Ir džiaugus, kad tai yra rekonstruktorė ir tų dalykam mūsų Lietuva atstovėjai, reprezentava toks tarptautinis žodis yra. Ir iš tikra visas Lietuvos valstybinis ir nevalstybinis komercinis televizijas pasišydyji iš to mūšį nepagarsinimą. Ten turėjai LRT stovėti, filmuoti, kuo žinot, ant mūsų pasirodymą, Lenkų pasirodymą, mugių miestelį, palapinių miestelį, ton gyvenimą parodyti. Pagrindinis mūšis. Tai nutautėjams mylastas ir baisė didelė paviešins, neviešinant. Bet ir mūsų himne yra žodžiai, iš praeities tavo sūnus te stiprybė semė. A kas to gimna žodžius laikos dabar? Seims nulis, vyriausybė nulis. Nu, dar, kad nestiprybė semė dabar. Oi, tokį vaivorkštį nešiuo su vėliava. O čia tai jau semė. Nu, bet reikals tame, kad grįžtant prie Liepos 13 dienos ir geriau Vyną Ruozą pamatyti gyvą, negu 100 kartų išgirsti. Džiaugus, kad teka atvežti 3 žemaitukus ir praeitų metų buvo 4, jau šiame taps susklosti aplinkybės kavynų žirgelių mažiau, ale vis dėlto mes sudarėm posi Lietuvos kariuomenės raitėjais, nes iš Lietuvos šiame buvo tik tas 6 žirga. Ir džiaugus, kad tas pasirodims, spektaklis turėjo tokį irgi kvirbuliuką dušelį, kad vis dėlto į žemaičią sudalyvavo, pagarbą dalyvavo ir rekonstruktorė iš Lietuvos. Va. Ir ten nemažai investuota ir tai šarva gražia. Mes jau žemaitę gavom pasiskolinti tų šarvus, seilę svarvinam ir turam didelį svajonį, kad turėti žemaičių, raitelių, šarvus atkortus. Mes turam tokį klubą, Žados juotis vadinas, ir visą laiką mintis kerb, žina, kad kokį ten tai viens, kets, trets, penkts verslininką galėtų mums paremti, iš valstybės nulis nieko nėra tikėtis ar iš savivaldybių, ir mes va, nusikaltumėm daug mažų originalius žemaičių, raitelių, šarvus. Mes tada galim visur pasirodyti. Tiksliai žinos, kad atėjo į žemaitę, ir tas tautiškom, žemaitiškom pakelėjams bus didelė toks pridūšęs. Tai va, šiaip tai smagu, geras oras papūlė, nebuvo karšta, nes praeitas, užpraeitas metas, sakė, kiaušinį ant šarvų tik tekšt, pakoldavo, viskas 5 minutės ir iškepė, žinai.
na, ir tokių, kaip sakyt, pastebėjimų ir masinės tos scenas vis dėlto suvažiavo įvairių klubų ir Lenką vaizdavo ir tos pačius vokiečius ir patys savi. Na, aišku, buvo parepetuota, viskas padaryta ir, aišku, dėl žiūrovų. Na, ir džiugu. Tai o dabar, kai užsiminėjai Marijų apie tą kiaušinį, kad ten ant šarvų galėjo iškepti. Istorijoje skaičiau, kad buvo tokia gudrybė sugalvota, kai kariaunos išsidėstė viena priešais kitą, jo gailą, kaip jau katalikas, priėmęs jau tą krikščionybę, sumąstė, kad reikia pasimelsti. Ir karšta buvo, o ten tos pamaldos, tenai valanda, dvi, trys, ir kryžiuočių pusėje pradėjo kepti žmonės ir pradėjo kristi, nes jau po šarvuotėms stovėti, kepti saulėje. Tai kaip tenai buvo dabar? Ar su tom detalėm buvo atkurta, ar čia tik tai mūsų? Nu, tos detalės mūšio rekonstrukcijai tai vyko poro valandų. Ten, iš tikrųjų, pulkams reikėjo stovėti ir Liepos 13 šiemet. Taip. Bet reikalas tame, kad ta gudrybė, vis dėlto turim Dronce pasakyti, kad lietuvių kunigaikštė vedė į mūšį, tik lenkų, tik lietuvių, tik jungtinis pajėgas. Ne lenkų kunigaikštis Jogėla, buvo lietuvių kunigaikštis, kad lenkų karalius pasidarė, paskolino. Konans Meldės strategija buvo tame, kad tiems kryžuokams veizuolus saulį pasisuktų. Nu, tas iškentėjams į Lietuvę ir Žemaitę ir Lenką vis tik kentėjai reiškia buvo žmonės užgrūdinti, nepaėmė iš kaimo, suvaritinas, tai kare vis tik, kad nebijoja, buvo atsigėrin, nu, nedaug dievė dar ir apsikakoti galėjo po šarvas, žina, ten net neįsivaizduojam, kad kas išstovėti kokius 4-5 valandas. O šiaip tai ta mūšė eiga į tą įtampą, aš įsivaizduoju, buvo didelė baisi. Ir vis tik priimti sprendėjimą, kad pirmiausia mūsų lengvoji raitėje sunaikina kryžuokų artilerijas, reiškia, tą bastioną. Tiems artileristams galvas nukapodami mūsų jiems nuliekinti, nesvarbu, ten Lietuvė, Žemaičia, ar ten Totorė. Ir paskui, kai jau pajudėjai sunkioji kavalerija, nu tai vyras prieš vyrą stoja. Ir mes įsivaizduojam, kad čia dabar tas vyras ten stojasi į priekinės gretas, pusį valandas kovės, niek panašaus. Ten 3-5 minutės pasikovės, tu jau šlaps nuprakaita ir jeigu tavis nepakeiti, tai tavi ten sukapuoja iš tikra, žina. Tai kaip tą mainą darydavo mūšė ingoji, tai ten buvo jau atidirbta technologija. Čia ne dabar, kai sėdi ten, paleida iš minuos vaiderą, iš kukos vaiderą, iš automatą pašaudė ir vėl linda. Ten kariavo vyrs prieš vyrą. Ir nesvarbu, kad tas kalavys nėra didelė sunkus, tas kirvalis kalavys, ten kilogramas 700 gramų, tas kirvis, nu, 1,5 kilogramą irgi. Ten pamojukai, dabar malkas, kad tras jau išmokom dar skaldyti, paskaldykėm 2-3 valandas. Nu, viskas visą dyną sekantį rankų supies. O ten reikia kirsti tap, kad tas, kuris gavo tą neusmūgį, neapsikeltų. O šiaip tai ten Žalgirė mūšė metu, aš mislyju, kaip ir Volskės mūšė metu, mes praradome didelį dalį savo kariuomenės. Tas kariuomenį paruošti vis dėlto buvo didelės išlaidas žmogiškų išteklių praradėms. Ir į kariuomenį vis dėlto eis stiprus fiziškas žmonės ir pasirengė kariauti ir išmonė. Ir tada tie nuostolė, mislyju, kad atsiliepė paskesnėse, reiškia, mūsų gyvensinose. Ir tada Lietuva pradėjo trauktis, o Lenka meldės, Lietuvė pradėjo ten su tas vokietės kariauti. Ir tie, kol meldės, daugelis Lietuvė jau žavo. Būtų abie kariuomenės vienu metu išėjusios prieš tus vokietius, visai kitas būtų situacijas. O šiaip tai... Mes nenueisime tos viduramžius, Lenkai puikų muziejų padarė, aš pagarba, ten galima ir lenkišką, ir anglišką, ir lietuvišką pasiklausyti, tas yra radio gids. Ir, nu, aišku, jie gal buškį prie savęs pritempin, bet yra audentiškas, galima atkurtas ir lenkų, ir lietuvių, ir kryžnešių ekipuotės, ir aitelių, ir pėstininkų, radinių nemaža, ką patrodė tenas fragmentą tų iečių, strėlių, angalių. Nu, buvo rims mūšis, ne kaims prieš kaimą į valstybę, kelias valstybės prieš kelias valstybės į. Nu, ta pergalė vis dėlto mums garantavo išlikimą, kad ir iki šių dienų. Jau būtumėm užmiršint, kas tai ir Lietuva, taip kaip Prūsija pamiršo. Tai va tokie dalykai.
O apie žemaičius dar norėčiau paklausti, nes irgi va istorijoje skaičiau, kad na, žemaičiams, kadangi kaip pagonys, buvo prašyta, kad jie ten pradžioje nesirodytų, nesidemonstruotų. Ir jau skaičiau to vokiečių jau amžininkų to meto, kaip jie ten išsigando, kaip pamatė, kad ant tų mažų, reiškia, ant žemaitukų, atjojančius žemaičius ten su kokiais kailiais ir ten stūgaujančius, kad jį labai pakriko, kad vokiečiai išsigando. Kas ten įvyko? Su kokiais kailiais? Nu, mes šalia nestovėjom. Taip. Aprašą likin, kad Duklošas irgi parašė ton Žalgirio mūšį. Kad vilkų kailiai buvo. Istorija. Žemaitė juodavo į mūšį stumbrų, šernų ir lokino. Lokino. Ir žemaičių žirgelė buvo pripratinti prie lokį, nu, kvapą, o kryžuokų žirga, lokį visą laiką žinojo, kad ten yra viršesnis mitybos grandinė. Taip. Ir tada tą lokį kvapą pajuto, ten kryžuokų žirga panikavo, nebesivaldė, tap toliau. Jis, didžiausias slėpinys toj gadinė žemaitį vartuoti žodį mislinį net nebuvo, net mintys, mes buvom samogetai, samaitė. Ir viskas buvo kaip savaim suprantama, nors čia daugelis mano irgi prietelių sakote, samogeta, tai lotyniškas žodis, aš galiu pasakyti, dar to lotynų kalbos vartojimo nebuvo visuotina, jau buvo Geties valstybė dar prieš Rymą ir gal esam įsikalbėjęs Spartaks žemaičių karokavus už knižlą ir Rimionis sukilus už žiną. Ir žemaičių kariuomenės panaudojams buvo slėpinys ir tiems patiems vokietėms ir lenkams. Manau, kad jie iš tikrųjų žemaitė juoja po Vytauto vėliavom ir nešės Gediminas stulpų vėliavas, Saulės vėliavas, nes tuose rekonstrukcijose niekur netek pamatyti, kad būtų vėliavas su lokiu. Ir mes, kai praeitas metas ruošėmės, mums buvo toks draugiškas spėjimas Žemaitijo, Lietuvo, su lokiu, Latvijo, judinėkit, bet į Žalgirį mūšį nejuokit, nes ten jūsų nesupras. Va tokia situacija. Ir mes, mūsų vatraitelė juoja su Gediminu stulpas, vėliavom. O šiaip tai žemaičių ir lietuvių žuvo iki trečdalį Žalgirio mūšį tame eigo. Dar neužmirškiam, kad buvo ir Marienburgs apstips ir nes buvo dar šturms ir norėta paimti. O žemaitė ir lietuvė nebuvo mūrinių pilių, tvirtovių, griovėje. Nu, tų metodikų neturėjai dar katapultas ar panašiai ten pagaminti reikėtų. O mūšė jėgoj mes turėjom vis dėlto pranašom pristus vokietius ir jį pralaimėję, nes ten irgi eji laba, laba. Nu, kaip dabar paleiskime jūros pėstininkus prieš kokius nu, mūsų aitvarą, tarkim. Nu, ir viens kitą nori nudaigoti. Nu, ta pati situacija ir ten buvo. Dabar filmus kartas pažiūrė apie vikingus, nu, tai irgi panaši situacija. O šiaip tai žemaitė turėjo didelį pranašumą, jeigu kur nors pelkė su ta žemaitokas laba spierų žirgs, nesvarbu, kad ten jis dėt du žingsnius, tas didelis veina. Ta žemaitoks kartas apibėgtus didelius raitelius ir vyra buvo apsiginklavę. O kitas dalykas, jeigu mes kalbam apie kailius, tai jeigu einant pastrižas strėlės ar ieties ar kalavijai smūgis, tai kailis, tai žinom, kad daug plaukų to. Tai nu, jeigu tiesioginį kontaktą būdų, tai jau jis ten jau viskas tvarkuotų, nu, jau įveiks priešininką kailiuotą. O jeigu biškiuk nepataikė, tai taip plaukasai nuslinka tas. Ir toks vadinkim, reiškia, nu, amortizacija ne mūsų žodis yra, bet tas reiškia tas jau susilietimo momento viskis smūgis būdavo švelnesnis. Ir šiaip tai žemaitė naudoja kuokas. Kadangi kryžuoka turėjo tas jau šarvus nurimtus, o su kuokas dar su diglelės vuoštelėje, nu, tam kryžuokui kaulų sutrupina. Nu, jeigu tau rank papūlė ir kur nuonsi į krūtenį, ir viskas, nu, kad pirmiausia tau jau ta kaulas sopkur sutrupins yra. Ten po smertis buvo nepavydėtina, įsivaizduokit ranką kojų sudaužyti kaulą. Ir tie kaulą, nu, kai pradėjo rasti palaikus palaidojimą, tai ten tap ir atsitikė, nurodo, kad buvo sulaužytas žmonių kūno dalis. O tokia istorija, o šiaip tai tas spektaklis, aš mislinu, ten tų žiūrovų, aš negaliu pasakyti, bilietų tiksliai nedalinau, nežinau, kiek už parkavimą mokina Lenkijos valstybė, nenubednėji, kažkiek tai galbūt ir mūsų kofinansavimą gavo tie, kurie dalyvę buvo, žinom. Gražus renginys ir aš džiaugus, kad buvom pakviesti ir jame teko sudalyvauti.
ir tokį irgi, kaip sakyti, irgi žemaitiškom atstovėti, lietuviškom atstovėti ir pristatyti savę. Ir kad mes dar žirginikystį tebeturam, kad tebeturam ten tokį vidinį pakilėjimą, kad norim dalyvauti tose rekonstrukcijose ir atkuriamoje archeologijoje. Ir norim bendrystę su lietuvių archeologas, norim bendrystę su lietuvių istorikas. Nes ko tik tas paklausi, ką patrodi žemaitių kare, ta pat kaip lietuvių. Ir pasimėti. Tik yra didelė teritorija, ta žemaitė, nu, ir ten kapinynos yra dinė, skiras. Gal tenas buvo plokštelinė šarva, žvinelinė šarva, nes miškingoms buvo didesnis. Lietuvos teritorija, kur dabar tikruos Lietuvos, dabar Baltarusija ar ten stepės Ukrainoje, tai ten visai kitas sąlygas ir karybas buvo. Galbūt lengvesnė ekipuoti buvo žemaitėms, gal ten buvo kitas irgi išmonės, vat, kaip ir minėjom, kailiui, nereikėjo ištisą dėti kur nors šarvus, gal užteko kokie jūs ant rankos uždėti, kad tą smūgį sulaikyti su kirvuku ar kalavijai. Įvairių čia versijų galim pateikti, bet turam dantį sukandin padaryti va žemaitį, atkuriamą klubą, mes turam Kuršių, mes turam Livonijos, mes turim atviduramžių, žemaitį dar po biškiuką gal ir myktam, bet dūšia jauto, kad tas dalyks po biškį išsijudins ir linkiu, kad tas taptų tikrovę. Marijau, pasakojai dar čia prieš laidą apie dar vieną atradimą, apie pošarvius. Aha. Čia aš manau, kad mes, labai mislijam, įdomu. Mislijam, kaip tai pošarvė atrodė. Ani tankė susiūti iš kelių audinių sluoksnių, viduje, aišku, mila audinys. Ir patiam, kaip tai Lenkijoje, ten jau vadinkėm tas palapinių miestelis ir prekybininką, nugyveizu, nu 100% vatūpkį. Ir mes dabar žinom, kad čia jau mus jau, tarkim, ir Moni gal kartas aprie, kad aš esu vatniks, aš tiksliai pripažįstu, kad mano mamėki iš lagerė, iš Mordovijos grįžo su vatinuku. Ir niekur niekada nepaneiks. O reiškia pošarvė, tankė susiūti, ani laikį stiprė, nu ir kad, tarkim, nu, kada neturėjai žmonės pinigėlių ant šarvų, metals buvo brangus, eidavo į kautynę su pošarvės. Nu, dabar iš tų pošarvių siuvimų metodika 100% kaip ta vatufka. Viskas, nu, toks jau nemūsiš žodis, vatinoks. Tai vat aš dronce galiu pasakyti visiems tiems istorikams ir dabartiniams, kad vatinukus, vatufkas reiktų vadinti pošarves. Va, ir tada pošarvius šarvus nusėjimė, tu metalinį dalį ir tu vaikštyti gali. Ir šilt, ir įsivaizduok, jeigu lininis audinys ir viduje dar mils, tai tu spakainę. Ir dar per peštynės, va, jeigu gausi iš pagalį, tau vis tiek mažesnis gums ar melinį būtų. Nes irgi sugertum smūgį. Tai vat, ta vatinuka atitikmo yra pošarvė. Tai tie visi, kas vadinat moni vatniku, vadinkit pošarvininką. Tai vat įsidėmėkit ir nesišydykit. Tai vat sugražinam pošarvių, kaip sakyt, vartosinon terminą. Taip, taip. Mes aš dabar jau kaip minėjau ir laidos pradžioje, mes toks įspūdis, kad tos stiprybės kažkaip vis pasisėmėm. Čia mūsų reikia, vat prie, taip. Tarp kitką, vat biškį Giedrė patrauksiu, pertrauksiu. Reiškia, šitą paminklą, Žalgirio mūšį, paminevojimui pastatytą, nu, sovietmetį torą. Tai ietis į viršų ir viršų iečių pakabinti saulės, patiam vyčio gerbą ir tik tas lenkų gerbą einant su tumereliu žemiau. Aišku, čia nesimato. Ir kas lankosi tame, reiškia, Griunvaldo Vyto, prieina ir padarė nuotraukas, atkreipkit dėmesį, kad aukščiausia Vyto, tai ten, nu, aš galiu pasakyti, kad sarmatų saulė, nesvarbu, kas ten juoja su tą saulė. Ir per vikingus, va, žiūrim, Leticiją, Paryžių, ten irgi išneš sarmatų saulės vėliavą, kad uždegtų žmonės jėgą duotų. Tai va, tai yra įdomia, kad pagarba toj gadynė, kai statė tą paminklą, va, ietis nukreiptas į dangų, yra vis dėlto mūsų simbolį aukščiau negu lenkų. Tai va, dėkų kuriejams, ani Lietuvos indėlį įvertina deramą mūšę jėgų. Tu ir esam to nusipaveikslavin, smagu, liks įsiamžinims toks.
Tai o dabar mes va, kažką panašaus Lietuvoje turime, o jeigu neturime, tai pavyzdžiui, na, tai kokio mūšio Lietuvoje rekonstrukciją galėtume mes čia turėti, atkurti, kad va, pasisentumėm tos stiprybės iš praeities? Tai ton dalyką jau mes ir su mūsiškės rekonstruktorės tą pamislijom, sėdėdami po vakarį, dainiūdėmi, kažkokias karą dainas ir panašia. Ir mona noris minti pasėti, ką mes galėtumėm saulės mūšį rekonstrukcijai padaryti. Užtektų tada, nu, nereik ten, kad ir po 50 ar kavalerijas biškai kai įtraukiam. Ir tada saulės mūšį vytą mes ten tą pačią parinktam, vat kreipuosi į Ramūną Karbauskį. Tu esi už tautiškumą, džiaugus, vat, Balto areną pastatyt. Naisius biškiu, kad apsutvarkėt. Visą Lietuvą tą Ramūną turi atrodyt kaip Naisė. Linku, kad kartu vat, mes ten dalyką padarytume. Vat Naisių erdvė, padaryt ne Naisių vasaras ton spektaklį, ten kur tu visi kruoks, sceną pasistatyt. A ką žmonės galėtų, o durps mūšį rekonstrukciją, nu, paukštį padarom, ten kryžokas, kokį 10-15 vyrų aprengam ir kokį 20-30 žemaičių, nu galim kryžokų daugiau, atvažiuosi į Livonietę, atvažiuosi į patį Lenką, nu turi nesutapti, bet jeigu darysim saulės mūšį rekonstrukciją ir pasikvietam Lenkus, nu padarom normalų renginį ir žmonės bus su kvato pasižiūrėti, tautiškomą vėl pasiejam ir tas karybas kažkas praves paskaitas, tautinį muziką paleisma ir bus žinomoms į visumą paleistas. Ir tad vis tik, vat, Baltų vienybės dieną mes ten dieną šventam ir vakare uždega blaužus, o dienos metu padarom ten rekonstrukciją. Nesakau, kad čia pulnam šiandien rytuo padaryti, nu, užduodvinys, tarkim, per kokius 3-4 metus paruošti normalią. Įsivaizduokit, atjojit kokie štūnį raitelę žemaičių senobinę kipuoti. Nu viskas, nu, mano vaka dar ne visi žienuoti bernioką, tai iš karto susipačiuosi ir po 4 vakus padarysim. Gera, tai va tai čia išalino krypom išposidami, o šiaip tai būtina nors vieną mūšį rekonstrukciją Lietuvos teritorijoje ir linku, kad tas taptų kūnu. Turam padaryti. O minėjai taip pat, Marijau, kad, kaip kalbėjom prieš laidą, kad ten ir komercija buvo, ir ten buvo anų laikų, kas rūbai, suvenyrai, kas? Tai mes turėkime omeny, kad toj gadinė pagrindinis amats, didelės pajamas buvo kalvystė. Kalvystė patiam ir podžė, ir stalė. Ani išmonį didelį turėjo, nu, viedrą metalinį ten buvo prabanga turėti. Visi viedra buvo medinė. Nu, maisto įrankė vis dėlto buvo ir medinė, ir iš molio padaryta. Ir didelė buvo, kaip sakyt, pasirinktis papuošalų senobinių. Su mūsų ženklelės, su veizuola tap ir kepdavo. Aišku, kailė dirbystė buvo, odos gaminių suotė, nu, visi įsivaizduojam, kad deržas, pinigienį prideržą, pasikabinti galėja. Va, ir, bet pagrindinis mūsiem buvo tai tiems kalviams uždarbis. Ir Griunvaldė. Nu, visi, kas buvo Kernavė, nu, sako, Griunvaldis, ko gero 4 kartus didesnis negu Kernavėje tas visas mūsų renginys. Ir įspūdį padaro tų senobinių palapinių miestelis. Ten vat, nepavyko čia parodyti, aš galbūt irgi pražiopsuojau, nenufilmavau. Tas palapinių miestelis, jeigu stau ten kokį 50 palapinių senobinių, nu, irgi įspūdį teik. Tą pakę paganyti smagu. Ir iš tikrųjų aš pats vat, milą nusipirkau ir tų papuošalų. Mes vat, irgi norim kažką papuošti, gal diržus pagražins man. Nu, o šiaip tai ten tas verslas irgi jau dabar, kas perna važiavo, kas ir šimet buvo jau Lenkijo ir euriukas pabronga jau perna, jeigu kainavo eurus ar pusantrą, šimet jau 2,5 eurų. Tas jau, kaip sakyti, eurą nuvertėjams pasijauti irgi gyva. O šiaip tai irgi įsigyti pas mus, aš kartais net pagalvoju, kad kas pas mus gamint, tarkim, ano metą batus. Nu, ten pridėta batų krūvis buvo. Nu, ir žmonės, tie, kurie vat, rekonstruktoriai patys karė, jie pirka, o dabar pas mus raskim batsiuvių. Ir mes krapštom, vat, pakauši. Gerai, kad aš kaimyną nušnekinau per tas metas 8 poras batų pasiuvo. Nu, o dabar reik pasiūti ir ieškom. O ten su įlikė, jokį pramoninį siuvėmą, su įlą žmogus dirba. Nu, dar gal padės ir mums kitiems pasiūti. Tai va, tas amatų miestelis buvo labai gražiai pateiktas.
Ir tarp toliau, ir tarp kitką buvo ir tokia arena padaryta, kur vaikė ne tik su žirgas, bet ir pėstininkas prieš pėstininką pasirodėms, ir mūsų kunigaikštis sėdėjo, Lenkų karalius sėdėjo, nu, kilmingasias damas sėdėjo, visi galėjo akis paganyti, kaip senuobėje atkurta yra iš paveikslų, atrodė mūsų apsirengimą priedą. Nu, iš tikrųjų gražia, buvo ant kiek viskas paprasta ir mislinu, kad žmonės labą taupė ir puošnė rengės toj gadinį. Ir tas irgi tokie, nu, kirboliok pateik, žinai, ir atein lietuvaitės, nu, pasilininės rūbas, nu, gražia, atrodė. O tokia situacija. Įtum dalyką turim, aš pavyzdžiui, irgi pagarba tiek, o dabar Lietuvo pradedam nešiuoti šviesiai. Giedrė, jūs irgi šviesiai apsirengėte. Va, jūs čia mane įveikėt. Na va, ir linkiu, kad mes tos šviesos netgi su rūbais atneštumėm daugiau į tą mūsų gimtinės, nu, visumą vadinkėm. Ir tebūnėm. Marijau, dalyvavai ir Lietuvoje dainų šventėj. Gal truputėlį irgi apie, to, apie tą vienybę, apie tą jausmą, aš suprantu, čia ne, ne mūšis, ne viduramžiai kokie, bet iš, kur ten iš praeities tavo sūnus tie stiprybė semė, bet ir mūsų irgi dainos, mūsų šokiai, mūsų tradicijos, iš kurių mes taip pat savo stiprybę semėmės, kas yra mūsų, tas kraujas, tik tai ne tas kraujas, tas tautinis kraujas. Nu, jau čia eina jausmų lygį. Taip. Tas visas. Iš tikrųjų neteka netgi svajoti, kad gyva, nu, mes biškiu katalkininkavom tokiai mūsų ramočiai ir džiaugiuosi, kad teks sudalyvauti gyva, tas vadinas folklor, nu, netink, nu, liaudiškų, reiškia, ansamblių pasirodymė antradienį ir didžiosios scenas vyną dainą kruokėm ir paskirti. Tuom Bernardimų parke tenais buvo skirta scena 20 minučių, mes, kaip sakyt, užėmėm tos scenas pasirodymų savo ir pašokom, ir padainiavom truputį jau. Aš nesu jau toks didelė gers, jau tas krokėjis, kad jau ten kur nors jau, bet mūsų bendruomenė, tai viens pagyvenęs žmogus, nu, gali ir ko gerą Liudą Mikalauską perkrukti. Tai vat šaunu, kad sudalyvavo Kelmėtė ir džiaugiuosi iš tikrą nuo širdė, kad buvo daug jaunimo. Ir ta į visumą energija buvo pasieta. Ir nu, šimtmečius, mes tūkstančius metų dainavom, daina visą laiką buvo darbo palydėtuvės, nesvarbu, ar to jis išėjo pirmą ruozą vagelę ardams, ar ten grebėjėlė, ar pjovėjėlis, ar ten jau rugelį kirsti, ar linelį rauti, viskas buvo apdainiūt. Ir tas dainų sugrįžėms turi irgi tapti, kaip pasakyti, poreikiu ir kasdienybė. Nebūtina, mes ten turim tus bumčiukus atsidarint, mašinas bagažinį pasileisti ar langus ar duris atsidarinti. Turi tautiškas dainas atėti. Ir tas iš karto visi ašarelis nubraukia, ar šokiant, matant, ar... Nu, vis tiek ir žmonės klausydami nusteną skambantį dainą patys pritardavo. Ar tylė, ar garsiau, kas mokėjai. Ir tas bendras jaudulys, visiems ir ligas pasibaigė visas. Nu, nebent jau kas ten supėjo širdelį. Parvažiavo žmonės palsėjant, nors ir pavargint buvo. Ir aš džiaugus, kad vis dėlto ir mes turėjom šiokį tokią nuolaidą ir valdovų rūmus apveizijom, ten jau nereikėjo pilnos kainas mokėti, kaip nekeista. Grunvalde tas tarp kitką irgi buvo. Mes gavom lankytojų kortelę ir jeigu bilets Grunvalde muziejų 28 zlotą, mums reikėjo tik tas 5 zlotus mokėti. Tai didelį nuolaidą pakankama, 23 zlotą, dabar zlotas, eurus 4 zlotą su biškioku, žinot, tai jau pakankama gera nuolaida. O šiaip tai viskas gerai, tas šventis pravedėms, nu ten tas, nenorykiam, kad mes tiklių restorane, ten 10 ar 15 žmonių jėstumėm. Nu, reikia į tap džiaugtis, kad davė tas, reiškia, mokyklas, kur galim buvo nakvoti atsivežus savo čiužinius, mane džiaugos prietelis prieimi. Ir tas dalyks pats pabuvėms ir džiaugus tie, kad lankytoje atei. Netgi devulėlis pagada mums davė. Pasižiūram, kad jau turi per repeticiją lyti. Nu, mintimis, nu, aš džiaugiuosi, matyti yra dar ir Vilniuje žinių luom žmonių, kad ir minties jėga priprašytum, kurie, kad neperšlapa nieks. Ir visas dainų šventės laikotarpis praėjo be tokios rimtos liūties, nieko neišskalbė. Netgi gamta mums padėjo.
Tai va, ta bendrystė su gamta turėtų išlikti. Ir valio, iš tikrųjų buvo smagu dalyvauti dainų šventė. Tai bendrystė su gamta, bendrystė kaip dainų šventėje ir turbūt reikia daugiau tokių renginių, bendrystė su istorija, atkurti rekonstrukcijas mūsų, tų mūšių, kuriais mes didžiuojamės, kurie įrašyti istoriją, na, didis, skambi ir galingai ir kelia pasididžiavimą ir yra mūsų stiprybė. Ir kažką minėjai, Mario, apie žemaičių dainų šventę. Nu, tai mes tap žemaitę truputį mintį siejam atsargę, kad, nu, šiemet yra žemaičių rašto metą. Čia kelias metas atgal buvo žemaičių kalbos metą. Tai va, tą mintį pasiejo visiems žemaitėms, kad rintom karštą komentarą veiziesit laidą, kad sekantės metas imam ir padarom žemaičių dainų metas. Ir nesvarbu, Plungė, Mažeikios ar ten Telšių, susuborom į kopetą ir padainiuojam savo gimtąją gimtakalbę, savo gimtąją kalbą. Ir vėl nu mažiukų vakų ateina. Ir man va, buvo smagu, kad iš Lietuvos kariuomenės buvo šeima. Ir tas vaks, nu kiek ten, pusantrų, dviejų metų, tas jau nešiuojams. Vienam akiai žib, visur tai šarva, blisk, viską. Nu, ant testinomą darys. Ir dainų šventė daug vakų buvo. Ta šurmulį sukelt bendrą. Tik tam vakui iki smertis tas atminėms, kad jis šoka, dainava ir išliks. Ir teisėjas bus mūsų senųjų pripratų. Jis nevaikščio su vaivorykštinė vėliava ir jis 99% liks gimtinėje gyventi. Pasikeista situacija dabartinė, kur čia vienas iki mes turam pergyventi tą nuopolį ir pradėti normalią kurti savo valstybį. Tas dalyks ne pirmą kartą kartoja. O šiaip tai žemaičių dainų šventė, ta mintis, kad sutaptų ir su Liepos 13 dieną, nu, galbūt netgi naisius galim padaryti. A kodėl dabar Ramūną Karbauską antras įkreipus į patį? Paimam ir padarom žemaičių dainų šventę, pas jums naisius. Ir mašinas paparkuoti yra, ir tie, kur žmonės vacinuoja, ir kur pastatyti. Nu, verslininką tegu priekiauna. Bet paimam žemaičką. Pats juk išvarinių kilimų ten, tamstas tėtis ir senelis. Beveik monas asėda esat. Ta paimami padaro. Kits nieks nepadarys. Atvažiavęs iš Vilniaus, toks Raškevičius dar ką nors ten. Arba tas pats Nausėda. Tikslę nesorganizuo. Tai va, tokie ir plana siejami ir tai plana, tegu būnų įgaunt pagreitį ir tam tikrovę. Tuo linko. Vat irgi naktigonio, va, kas, jau, kas norit pašokti, Liepos 20 vakarį į Skruzdėlynį, ant Žadovos piliakalnį, nu, tas piliakalnis nėra įvardins, darom naktigonį. Valna bus pajudinėti su Žirgas, Giedrė Valentina pakvietėjau, reiškia pašokti, padainių, skane pasidarom paėsti, gamtuo pabūti, juk ton dalyką mes jau pamiršom. Ir gyva dalyvauti, ne taip, kad atsisėda į kapsį, o šok dainu, tai reikia gyva dalyvauti. Ir tada visai vėl kita energija ateina. Tai vat, kad turėtų kvatas, musiem, kad sutelks nuo to piliakalnį, nebus kaip naise, bet susirasti, kas norės. Tai vat toks navynas. Nu, tai labai geros navynos, nes intencijos yra geros, norai yra geri, mintys yra šviesios. Ir kai su tokia šviesa Marijus čia taip viskas kleidžia, su tokiu užsidėgimu, tai tikrai net nėra abejonių. Nu, žemaitė, vėl esam pasiryžę išgelbėti lietuviškomą, nu visų tų atejūniškų madų, kurios yra mums absoliučiai svetimas, visokiai ten LGBT projektą, svetims mais, svetimi ženklą. Nu, rūbą svetimi, nu, pradedam gaminti savo gimtinėje, nu, aš vat linku, kad nežinau, čia ką padaryti, porą fabrikų pastatom, linų fabrikus. Nu, ir atkuro. Nesvarbu, kad ten sunaikina, galbūt į sutartysio Europos Sąjungą papeizavo, tai kad sunaikinti Lietuvoje linininkystę, sunaikinti žvėrininkystę, sunaikinti žuvininkystę Lietuvoje. O mes donti su kondomui pasakom, stop, atkuram linininkystę, atkuram žvėrininkystę, atkuram žuvininkystę, kur dar reikia atkurti, kelius susitvarko. Pabaisas, sakys, atvažiavęs į Lietuvą, bet kokį turistą. Aš važiavęs prieš 15 metų ten, gal nu, panašiai per Lenkiją, tada už galvos buvau siejams, galvoju, vaje, kokie čia pas mus geri keli. Dabar Lenkijoje pavažiavęs, grįžęs į Lietuvą, už galvos susiejimo, vaje. O dar linku pravažiuoti kelis, jau šiandien gal antrą ruožą paminėsiu, kelimi Butkiškį kražę, nu 100% Dakaro ruožas, 100%.
Dabar netgi, kadangi vėjai jėgainį statą, netgi kalnus, nei nukirta, nei nupjovė, nes tai sparnadė ilgi, 80 metrų, matyti ten jau kliūn, ten įduomė, ten išmoni kelininkų, tai rašau 100% ir lėšų, nu, pasakysiu vagiems nubaus, bet įsavinims vykst. Na, nu, tai noriu palinkėti, kad ir būsų kelių būklė, jeigu turistą pradės į mūsų gimtinį važiuoti ir būtų daug geresnė ir neiškirskėmo. Tai dabar dar mini, atrodo, mes karom apie karybą užsiminėm, ten Žemaitijoje jau nor poligonus, jūsų laidoje vienoje buvo ten. Ant kiek verslininką prieint prie mūsų vyriausybės, tie, kurie medžių perdirbim, ten tie poligoną, tai kaip ten pasakyti, išmedinti. Išmiškinti. Ant kiek razumnė miško kirtėms paslėptis. Nu, turėk tik paploti tiems atradėjams tokį žodį. Čia nei blaivs, nei girts nesugalvotum. Reiškia, ant kiek tas Simono Gentvilas žulikiškoms prasimuš, ant smūrų tur stovėti. Nu, ir nežinau, kas turėtų atstovėti Šilalės ir Tauragės pavietuose tų miškų išsaugojimą. Žmonės ten sušurmuliavo, biškio, kad atvažiavo kariškė į Zolus išputą, galvoja, kad atvažiuos jau čia raudonas kelimas, tai ūkininką priimsi, nu, nieko panašaus. Nu, teritorinė gynyba, esu už tai, bet miškų kirtėm, tai kur tai partizanas liepsis, jeigu neprietelė ateis? Po kelmų? Pasislėpkit dabar, va, nuvažiavant po kelmų. Ir viskas, esu už miškų išsaugomą, į turistą atvažiuos pas mums. Europą per Lenkiją pravažiavom, žinokit, tokių visuotinių kirtavietių ir nepavyko. Nes pirmyn atgal teko suminti 1040 km nuo savo gimtinės iki Grunvaldo vietos. Vieną žirgą teko asmenišką nuvežti, parvežti. Ir šimet, va, dėkui dievulėliau, kažkokį razumą maisto veterinarinės tarnybos specialistams prašvietė anį, to antivalstybiškomu neparodė. Mes vat, irgi vadinkėm, nuvežėm su krašto apsaugos ministerijai pasamdytų transportų, du žirgus į renginį. Tas įvyka, viskas valiuo. Galbūt irgi razums ateis. Tai va tokie dalykai, ten žemaitiškomai, mes net žemaitę nenorim būti taikiniu. Nes jeigu kur tik paligons, ten žinokit, pirmoji vyto ateintai, nu, vadinkim tos raketas. Į mon sodybą mus jiems tiksliai netaikys, joks Aiskanders ten kažkoks ten valdoma bomba. Nes nėra ko, nu, vargšas Žemaitis kriausia dabar ten, ant žirgui, kokį dar pabėgti galima mus jiems. O šiaip tai, va, taikos reikia žemėje linku, kad tas dalyks taptų tikrovę. Gyvuojam. Žemaičiai ne kartą gelbėjo Lietuvą. Žemaičiai viltis vėl tikimės Žemaitėje, va, džiaugos, va, šeštadienikas jau irgi gerbėt senuosius pripratus kvito ant šatrės atvažiuoti. Va, atvyks ugnies šventė, trečias šeštadienį, lypas mėnesį, tas jau pripratas 30 kartą vyks. Tai kartą pasikeitė. Ir vėl dūšė kerbi iš džiaugsmą, kad ateina jaunas šeimas su savo vakalės. Nuotraukėlis dabar padar, pasižiūrės, tai vakalę pavaugino, kur aš buvau, šatrės, o čia tokį šventį. Su tautinės rūbas, su tautinės papuošalas, su gera tokia, nu, energija ant piliakalnių užlipti ir gamto pabūti. Ta Žemaitė iš tikrą gražiant, šatrės piliakalnių užlipus, ten 30 plus minus kilometrų matos aplinkui viskas. Abuvot Giedrė šatrijo. Nu va, nežinau, kur papeikėjimai rašyti, vat, stals, to aš tai kviečiu sudalyvauti vieną kartą. Būtinai. Ir dar kartą, kalbant apie tautinius rūbus, tai galiu pasakyti, žinot, na, Lietuvoj rasti tautinį rūbą nusipirkti, tai yra misija beveik neįmanoma. Latvijoje, prašau, kokių tik tai nori, atvažiuok, pirk baltinių, sijonų, tautiniai raštai, skarelės, šalikėliai. Na, pas juos ten tas tautiškumas tiesiog, na, kunkuliuoja, verda, jokių problemų. Gali, na, sako, atvažiuokit čia ir pirkit, bandai Lietuvoj susirasti. Na? Giedrė, truputį paprieštarausiu dainų šventės metu, vis dėlto buvo prekybininkų, kur buvo galima prieiti ir įsigyti. O ne dainų šventės metu? Verslininką, girdą pasiūlymą, viską sugražinom, mūsų tautinius rūbus, va, vėl trečią kartą Ramūną Karbauską nukreipti streik, tu ten juosteles, ką ten nori, ai, tautinės rūbas nori aprengti jaunėm,
nu, nors juostelį, nors marškiniukus, va. Nors va, kažkokį, va, nors ant apykaklės, va. Ir pamatysi, tas ateis, nu, vadinkim, mada. Į kasdieniškumą ateis. Tai taps kasdienį, jeigu tu dabar Giedrė būsi nesulininės rūbas, į tamstą šleiva žiūrės, sakys, graži moteriška, o belininių rūbų, žinot, čia jau atejūnišką madą atsinešė, o mes atsinešam savo prigimtinį madą. Tai tebūnie, mūsų viskas rankose yra. Čia yra verslui sąlygas sudarytas. Taip, tik tai reikalingas noras. Taip. Tai ką, ačiū gerbiamas Mariau, tikrai buvo labai nuostabu, malonu išklausyti, išgirsti ir už tos vaizdus įamžinimą Žalgirio mūšio rekonstrukcijos. Ir aš tikrai labai tikiuosi, kad ir Lietuvoje mes grįšime prie tų ištakų, prie rekonstruosime savo Saulės mūšį pavyzdžiui, bet nuo to pradėsime, statysime paminklus mūsų kunigaikščiams ir lietuviams pasisemti stiprybės. Nereikės važiuoti į Lenkiją ar į Baltarusiją, kur, kad kaip ten bekeiktų, kas ten tos valstybės vadova, bet ten lietuvybė tikrai klesti, pilis rekonstruotos, atstatytos. Paminklai pastatyti. Paminklų mūsų kunigaikščiams ir sapiegai paminklas taip pat didžiausias stovi. Na, važiuoji, tiesiog širdis džiaugiasi. Aš dar turiu omeny, dar čia prieš pandemiją, kai buvo galima važinėti, tai norisi, kad ir Lietuvoje būtų kuo daugiau paminklų tų reginių, kurie tą stiprybę iš praeities padėtų mums pasisemti. Taigi dar kartą dėkui Marijai. Dėkui žiūrovą už kantrybę ir tie, kurie jau pradeda suprasti, kad žemaičių gimtakalbė grįžti vartuoseną. Dėkui Giedrė, kad jūs jau suprantat. Ir iki sekančių susitikimų, karštam komentarė. Taip, iki. Taigi, ačiū, mėlėjai, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mūsų kanalą, kurie prenumeruojate jį, na, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto, studija. Laimingai.